ką labiausiai akcentuosim? Akcentuosim tai, kad negalim žaisti taip, kaip žaidėme pusfinalio rungtynėse su Šiauliais, jau mes tą kalbėjom, išanalizavom ir manau ir tikiuosi, kad nusiteikimas bus visiškai kitoks negu paskutinėse rungtynėse. Mūsų tikslas vienas visose turnyruose, kuriuose mes dalyvaujame, tai dabar esam finaliniam ketvirtį, mūsų tikslas patekti finalą ir nugalėti finale. Kaip vertinat varžovus iš Latvijos? Ventspilio komanda yra jauna, daug perspektyvių žaidėjų, ta prasme, keletas patyrusių žaidėjų. Manyčiau, kad gerai sukomplektuota, gal neturi ryškiai išreikšto centro, bet ketvirti numeriai tokie labai stiprus, fiziškai judrus, neblogi metikai, kaip ir visuomet Latvijos krepšinis pasižymėjo. Žodžiu, komanda tikrai žaidžia greitą, tokį kartais gal net nelabai apgalvotą žaidimą, bet jeigu jiem paeina, ta prasme, ant seilės, tai jos labai sunku būna sustabdyti, lab, kad mes esam jau nuo to nudegę šį sezoną, žaidžiant su jais Ventspilyje. Ar žaisdami su Latvijos mintise jau turite kitą varžovą? Mintis dėliosim po rungtynių, nes jeigu per anksti mintis dėliot pradėsi, po to gali rungtynių laikas pasikeisti sekančią dieną. Ar komandai jums sveiki? Vėlgi mikrotraumų turime, bet galvoju, kad rytojos rungtynėse galėsime naudotis visais savo pajėgiausių žaidėjus. Ar jūs liksite Vilniuje dabar, ar grįžti į Kauną? Taip, mes liksim Vilniuje.